Žinoma, kadangi jisai yra 92 metų, jisai yra papuvęs, bet niekur nekiauras. Ačiū Dievui. Dar jam neveikia pakaitinimo žvakės ir salone yra padarytas Uno reverse mygtukas, padarantis, kad pakaitinimo žvakės veiktų. Odinis salonas. Jo, atrodo tikrai gražiai, bet atsisėdus jautiesi kaip ant bažnyčios suoliuko. 10 minučių gali pakentėti, bet po to jau lauki, kada tau leis atsiklaupti vyresnis vyras. Aprinkau biškį pasatą jau ir sakau, užkursiu, pažiūrėsiu, ar viskas gerai. Ir nesikuria ponas. Sakau, pažiūrėsiu visų pirma, ar akumas gerai, ar žvakių kaitinimo relė gerai. Ir tada užuodžiu tokį dizelio kvapą. Ir surprise, šlangutė nutrūkus. Nutrūkus taip pat kaip mano noras taisyti tave, blėt. Aš pamačiau fucking geriausią dalyką ever. Tai yra šitas mašinas pypsas.